pasakyt, jie labai tokie lipus yra, jaučia kur gėlė ir... Ir prilipo, va. Vis tiek po tėmės įmato visą ruožą. Va, galim pabandyti taip, va, prikišti ir aš dėsiu. Ne, jaučia. Bet tie buvo pelėdiniai paprasčiausiai. Jie jau kai prilipo, tai prilipo, va. Dažniausiai nėra paukštus, tai galim ant pėties rūsų bandyti užsidėti, va. Ir tu pės dabar jūs. O, jau, kaip ant pėties. Kamera tiesiog. Paskui, kur, o tai kaip du.